pradėjom čempionatą, aišku, nesmagu tas pirmas čempionato rungtynės pradėti nuo pralaimėjimo. Tai pritruko žaidime mūsų pačių ir atakų tam tikrų komponentų susitarimų, kurių nepavyko išpildyti, kažkur prisitaikyti prie varžovo pavojingų jų situacijų. Tai taip gaus, bet žiūrint taip, kaip ir šiek tiek esu sakęs anksčiau, gal šiom rungtynėm dar nebuvom taip pasiruošę, kaip norėtume būti pirmam rungtynėm iš visų pusės. Vat ir labai jautės rungtynių gale dėl keitimų, dar nėra optimalioji forma žaidėjai, kurie išeina padėti. Tai to gal ir labiausiai pritruko, kad nulemta visą rungtynių baigti. Tai tokie dalykai prisidėjo, o tam tikras klaidas, kur atlikom, teoriškai neturėtume įleisti padaryti, bet leidom ir to pasakoja, turim pralaimėjimą. Bet žiūriu taip, kad tai yra pirmo sezono rungtynės, kaip sakiau, nemalonu pradėti nuo pralaimėjimo, bet tačiau tai yra pirmos ir iš trenerio pusės tai yra pozityvas tas, kad žinojimas, kad čia nėra visiškai mūsų nei potencialas, nei kažkas, tai yra pirmos rungtynės, nuo kurio atsispiriam startas ir jau dabar žiūrim į kitas rungtynės į priekį ir daug dalykų žinom, kur jau ir darysim geriau ir galim daryti geriau. Įmušė įvartį Gretas Irgidas, bet atrodytų įprastai tokiuose derbiuose, žinomas, kitas sezonas, kita istorija, kad taip pavykdavo perimti iniciatyvą, bet per likusį pusvalandį nei pavyko kažką sukurti, o varžovai tikrai, na, akivaizdžiai turėjo iniciatyvą čia, kaip keitimai galbūt nepasiteisino ar kitos priežastys. Jau sakiau, neturim tokių keitimų, kurie išeitų švieži ir turėtų jau optimalią formą padėti. Na ir kalbant dar apie komplektaciją, dar yra maždaug 2 savaitės iki transferų lango pabaigos, ar dar pildysite žaidėjas, ar pradėsite nuo kovo 18 būtent su šituo branduliu, kuris dabar yra? Tai galiu pasakyti, kad dar komplektacija nėra baigta.